Treneri, šiandieną 55 taškai buvo pelnyti pirmoje rungtynių pusėje ir tik 32. Kokios priežastys nulėmė tokį ryškų žaidimo pokytį? Na, kelios galbūt reikės peržiūrėt rungtynės, galbūt varžovai šiek tiek geriau gynėsi, galbūt mes atsipalaidavom ar pavargom, bet faktas, kad pirmoje pusėje atrodėm šviežesni ir liktai antroje pusėje laikėsi tas 10 taškų skirtumas ir tai mus apramino šiek tiek ir tai reikėjo kelių minučių, kai varžovai sugrįžo į rinktinę ir rungtynės ir buvo intriga. Antrosios rungtynės, antra įtempta pabaiga ir antra pergalė. Sakoma, kad grūdina tokios rungtynės ir būtent tokios pergalės. Ar tame yra tiesos ir kaip tai galėtų atsiliepti artėjantiems susitikimam? Be abejo, šiandien Rubinį paminėjom, kad turbūt vienintelis geras dalykas iš tos situacijos, kad eilinį kartą užsigrūdinom. Sužaidėm rungtynių galą įtimto, bet be abejo, namie turint dviženklį pranašumą, nesinorėtų tokių grūdinimų, bet krepšinis tom yra ir įdomus, o ar tai padės ar ne, pamatysim sezoną eigoje. Dvejos rungtynės, dvi pergalės ir pirmoji išvyka laukia į sostinę, į Vilnių. Kokios nuotaikos, kokia atmosfera tvyro komandoj prieš išvyką į Lietuvos ryto areną? Na, dar, kaip sakant, dar duokit pasidžiaugti šitą, kad ir sunkia pergalė, bet pergalė. Apie rytą negalvojom, be abejo, rytas bus favoritas, žais savo aikšteliai. Bet, kaip minėjau, sezono pradžia dar tiek mes, tiek kitos komandos ieško savo geriausio žaidimo, taip kad be abejo važiuojam duoti kovą, o kaip gausis, taip gausis. Preliminariom prognozėm galbūt ir antrąjį brolį jau galime išvysti ant parketo Vilniuje? Šansų yra, bet jie nedideli, taip pasakysiu.